Šiandien žiniuose visuomenė vėl krės neramumai, mat ją kirčinantis civilinės sąjungos įstatymas vėl ant Seimo darbo tvarkės stalo. Kauno gatvėmis 3 dienas važiavo modernus, visiškai aplinkos neteršiantis vandeniliu varomas autobusas. Tačiau toks transportas kol kas dar tikriausias ant alksnio, nes tai brangus malonumas. Teks ir toliau darbe maitintis maistu atsineštų iš namų, mat Seimas galutinai atmetė siūlymą neribotam laikui įvesti PVM lengvatą kavinėms ir restoranams. Visoje Lietuvoje paveldo dienos. Koncertų arena paversta Žemkasė, Zapyškyje baigė antrąjį sezoną. Ir minios kauniečių smaginosi fluksus kopime į parodos kalną. Nors tikri krikščionys laikosi priesako, sekmadienį švesk mūsų Seimas atvirkščiai šoko į darbus įtakis išdegęs ir vakar sugužėjo Seiman, kur pradėjo rudens sesiją. Nors daugiausia dėmesio joje turėtų būti skiriama naujajam valstybės biudžetui, parlamentarai itin svarbiais laiko ir kitus klausimus pakibusi ore neįtin kokybiškai parengta vadinamoji mokesčių reforma, kurią jau dabar žadama stumti gabalais. Svarbiausia priežastis, dėl ko ją, kokia bebūtų tikimasi prastumti, grėsmė, kad šiai vyriausybei ir apskritai valdantiesiems tiesiai šviesiai tariant, apsivožus nukentės visi, nes Lietuva negaus beveik 250 milijardų eurų lėšų iš Europos atsigavimo fondo, nors šios lėšos jau galimai numatytos kitų metų biudžeto projekte. Tai dėja reiškia, kad nebus pinigų nei sveikatai, nei švietimui, nei skaitmenizacijai, nei kitiems svarbiems dalykams. Tuo metu liberalūs politikai tikisi, kad rudenį galo bus priimtas civilinės sąjungos įstatymas, reglamentuojantis gyvenimą nesusituokus tiek skirtingų, tiek tos pačios lyties poroms. Anksčiau šiemet Seimas šiam projektui jau pritarė svarstymo stadijoje. Tad įstatymui priimti reikalingas tik paskutinis balsavimas. Tačiau ar pavyks nežinia, nes išskyrus laisviečius, kitose frakcijose net ir koalicijos partnerių gretose nuomonės išsiskiria. Nuotaikos yra darbingos, tai yra viena iš paskutinių sesijų, kur galima bus priimti konstruktyvius sprendimus ir tikiuosi, kad Seimas prie tų sprendimų pagaliau prieis. Maudu, kad komitetas, o ir valdantieji nepritaria alternatyviems būdams sureguliuoti, nes finansinius, ekonominius santykius jau galėjome senai sureguliuoti visi ir pamiršti. Tiesiog užsikasėme diskusijose dėl šeimos teisinio santykio, kaip žinia, dauguma Lietuvos gyventojų tokio santykio suteikimui homoseksualių asmenų poroms nepritaria. Tai manau, šitas įstatymo projektas jau būtų seniai buvęs priimtas, jei partijos, kurios turi įsirašiusios šį įstatymą į savo rinkiminės programas, už jį vieningai balsuotų. Tai Laisvės partija balsuoja, o socialdemokratai ir liberalų sąjūdis kol kas nesugeba tų balsų surinkti, tai aš labai tikiuosi, kad jie liausis apgaudinėti savo rinkėjus ir šį įstatymo projektą palaikys. Sekmadienį Seimo nariams buvo pateiktas rudens sesijos darbų programos projektas, jam siūlymus teikė prezidentas, vyriausybė, Seimo komitetai ir frakcijos. Pirmą kartą mūsų didžiųjų miestų gatvėse išbandomas vandeniliu varomas autobusas. Pirmiausia parodomieji važiavimai vyko Kaune. Kauno gatvėmis demonstracinis autobusas riedėjo 3 dienas. Vairuotojams jis patiko labiausiai dėl to, kad sumažina keleivių traumų tikimybę. Labai gražiai įsibėgėja, švelniai, jokių problemų nėra, kad ten keleiviai nugriūtų, nes pas daug ką būna pradedi važiuoti ir visi jau krenta kokios senolės ten. Nu ir šiaip tos kameros. Toks įdomus dalykas, čia viršuje irgi, kai būna, matai, 3-4 vaizdą iš viršaus, tai irgi labai lengva manevruoti. Nu ir, taip, geras autobusas, taip įdomiai važiuoja. Maršrutų planuoda anksti, mes šiuo metu džiaugiamės galėdami išbandyti pirmąjį Lietuvoje vandeniliu varomą autobusą. Kodėl mums ypatingai svarbu bandymas? Mes esam bandę įvairiausių autobusų, įvairių hibridinių, dujinių, elektrinių ir tik tai nebandę vandenilio varomą autobusą. Kauno gatvėmis važiavęs autobusas rinko duomenis apie tokių transporto priemonių efektyvumą. Autobusas, kaip matėte iš vidaus, jisai praktiškai nieko nesiskiria iš mums įprastų mieste važinėjančių autobusų. Kalbant apie išorę, pagrindinis skirtumas tame, kad autobuso viršuje mes turime vandenilio kuro elementus ir vandenilio saugojimo sistemas. Šios vandenilio saugojimo sistemos gali talpinti iki 37,5 kg vandenilio, o vandenilio vidutinis autobuso suvartojimas, norint nuvažiuoti 100 km, yra apie 8 kg vandenilio.
Taigi su pilnu baku galima nuvažiuoti daugiau nei 350 km. Minusas tas, kad naujasis vandeniliu varomas autobusas gali vežti gerokai mažiau keleivių nei įprasti. Jeigu dizelinis 12 metrų dujinis jis maždaug veža apie 90 keleivių, tai čia 60. Be to toks autobusas nors ir visiškai netaršus, tačiau brangus. Kaina šito autobuso yra vėl priklauso nuo komplektacijos ir dedamųjų kitų, kiek vienu kartu perkamas autobusas, kiek jų perkame, bet grubiai apie 600 tūkstančių eurų vieno autobuso kaina yra. Jeigu lyginant su paprastais, sakykime, dizeliniais autobusais, tai pagrindinis privalumas yra netaršumas, jis neteršia aplinkos, nėra jokių emisijų, miestuose tai yra labai svarbu, tai mes apsaugom ir žmonių sveikatą, tai čia yra pagrindinis privalumas. Taip pat jisai, kadangi yra vandeniliu varomas autobusas, jis ir neturi mechaninio variklio, tai jame yra dvigubai mažiau judančių detalių. Kas reiškia, jog jo eksploatacija yra žymiai paprastesnė. Nereikia tiek daug darbo jėgos, nereikia tiek daug priežiūros, nereikia tiek daug detalių keitimų. Tai ilgalaikėje perspektyvoje mes netgi sutaupome, naudodami tokį autobusą. Šis autobusas neteršia, jo veikimo principas yra toks, pagrindiniai dedamoji yra vandenilio kuro elementai. Jie veikia tokiu principu, jog į vieną pusę, į kurio elementus patenka vandenilis, iš oro paimamas deguonis. Kuro elementuose jie sujungiami ir taip gauname elektros energiją, kuri perduodama į elektrinius variklius. Reikia dar pabrėžti, kad susijungiant vandenilį su deguonimi yra pagaminamas vanduo, kuris yra iš autobuso pašalinamas per šio autobuso taip vadinamą išmetamą į vamzdį. Per jį daugiau jokių emisijų nėra, taigi autobusas išmeta tik tai vandenį arba vandens garus. Brangus ir kuras, kurį dar turi būti, kas pagamina, be to reikia infrastruktūros. Tad kol kas daugiausiai iniciatyvos įdėkti šią naujovę rodo tik Vilniaus savivaldybė. Vandenilio kaina į dabartiniu metu, kaip tik vakar tikrinau oficialius puslapius, tai yra 12-14 eurų už kilogramą bet kuriuose Europos degalinėse. Kažkur tokia kaina yra. Tai jeigu mes norim nuvažiuoti visą atstumą, tai 100 km mes naudojam apie 8 kg vandenilio. Na tai taip, tokia kaina. O nėra labai brangu, kai palyginsi tą kainą. Tai vat, ta kaina, sakau, reiktų susidauginti ir turėtume skaičius. Bet ir apsimoka, tada vis tiek už kurą brangiau gaunasi. Taip, be abejo, už kurą brangiau gaunasi, bet ilgalaikėje perspektyvoje jūs turit netaršų autobusą, turit švarią aplinką, mažiau judančių detalių, mažiau keitimų, mažiau eksploatacijos, mažiau darbo jėgos reikalaujantis. Tai autobusas, todėl ilgalaikėje perspektyvoje jis praktiškai labiau apsipirkanė dizelinį autobusą. Kelių metų perspektyvoje tas gali būti, Vilniaus viešasis transportas yra paskelbęs, kad įsigys autobusus vandenilinius, yra paskelbę, kad statys vandenilių išpildymo kolonėlės. Aš manau, kelių, penkių, keturių metų bėgyje tas Lietuva jau vystysis ir mes tikrai turėsime vandenilinius autobusus. Mes turim du didžiuosius vandenilių gamintojus, tai Achema ir Orlen Lietuva. Jie gamina vandenilį, bet jie tą vandenilį ir suvartoja savo poreikiui. Tai mes arba turėtume plėsti jų gamybą, arba instaliuoti elektrolizerius jų erdvėje, arba galbūt kažkokį papildomą atsirastų įmonės ir organizacijos, kurios gamintų vandenilį. Pavyzdžiui, Vilniuje atsiras Vilniaus šilumos tinklai, atsiprašau, kurie sakė, kad gamins vandenilį. Tai aš manau, kad tikrai galima kiekvienam mieste ar regione atrasti, kas tą vandenilį galėtų gaminti. Ir taip aprūpinti autobusus. Vilniaus savivaldybė rugpjūčio pabaigoje pranešė planuojantį įsigyti 16 tokių vandeniliu varomų autobusų, kurie pakeis mieste dizelinius. Miesto taryba jau pritarė žaliojo vandenilio gamybos ir panaudojimo tiek viešajame, tiek miestiečių transporte vystymui. Viso projekto vertė viršys 8 milijonus eurų. Tuo metu Kaunas neskuba per pastaruosius kelerius metus įsigijo daugiau kaip 150 naujų hibridinių autobusų. Miesto gatvėmis iki šiol taip ir nepradėjo važinėti, jau prieš kelerius metus pristatyti elektriniai autobusai. Nuspręsta, kad juos pirkti neapsimoka. Kaip be būtų keista, bet nežiūrint į ekologiją, o į ekonomiką, tai dyzelis. Šiuo metu dyzelis laimi ekonominiai kovoj. Tačiau mes suprantam, kad ekologiniai žaliojoje aplinkoje jis šiuo metu pralaimi. Ir reikalingi tie testai tiek iš mokslininkų, tiek iš gamybininkų, tiek iš eksploatuotojų. Kaip sakant, mes pateikiam skaičius, o politikai priima sprendimus. Žinot, Kauno autobusai tikrai nepatemtų. Čia jau reikalinga tiek europinės lėšos, valstybės ir miesto. O mes, kaip sakant, tai tikrai išanalizuosim visus skaičius ir žinosim, kokius žingsnius priimti iki 29 metų, kadangi 29 metais visi keleivių vežėjai
turėtų atsisakyti iškastinio kuro. Per 6 metus persėsti į tokius ar panašius autobusus specialistų įsitikinimu nerealu. Neįveikiamas tikslas yra. Tiesiog nerealu, kad 29 metais visi būtų, nu ten yra tikslas 29 metais važiuoti, kad visi viešasis transportas būtų varomas alternatyviais degalais. Tai nėra būtinai elektrinė, nėra būtinai vandenilis, tad yra numatytos ir galimos ir biodujos, ir kiti alternatyvus degalai. Tačiau yra dabar autobusų, kurie 29 metais miestuose bus 10 metų. Tai 10 metų autobusą, nuo kur jį padėsi, nu, tikrai nieks jų matyt, ne. Ir jeigu visus atnaujinti, o viešajam transportui Lietuvoje turbūt yra apie 3000 autobusų, kurie viešajam transportui miestuose apie 2,5, nieks jis nesuskaičiavęs, ar 2800, tai visus atnaujinti yra nu, nerealu. Pagal tai, kiek numatyta tam skirti lėšų, per artimiausius kelerius metus įmanoma naujais pakeisti nebent tik apie 1/3 visų šalyje dabar turimų autobusų. Nuo rytdienos 3 dienas parodomieji vandeniliu varomo autobusų važiavimai vyks Vilniuje. O rugsėjo 20-ąją sostinėje vyks tarptautinė konferencija, kurioje bus pristatytos Lietuvos vandenilio gairės. ES finansuojamų bendros Europos vandenilinių transporto priemonių iniciatyvos projektų apimtyje rengiama kelionė autobusų po vandenilio technologijomis besidominčius vidurio rytų ir šiaurės Europos šalių miestus. Tokie demonstraciniai važiavimai šiemet vyko 17 centrinės rytų ir šiaurės Europos miestų. Maistas kavinėse tikrai nepiks, tad ir toliau į darbą teks nešiotis dėžutes ir šildytis maisto mikrobangėse. Mat Seimas atmetė opozicinių demokratų siūlymą neribotam laikui pratęsti iki šių metų pabaigos galiojančią 9% pridėtinės vertės mokesčių lengvatą restoranams ir kitoms maitinimo sektoriaus įmonėms. Pagrindinis motyvas – mažesnis maitinimo sektoriaus apmokestinimas būtų neteisingas kitų verslų atžvilgių. Ingrido Šimonytės teigimu per laikotarpį, kuomet maitinimo sektoriui galioja lengvata, šio sektoriaus apyvarta bei kainos augos sparčiausiai po maisto, būsto, energetikos ir transporto. Finansų ministrė Gintarė Skaistė irgi ragino nepritarti nuolatiniai lengvatai. Pasak jos, daugiau nei pusė maitinimo įstaigų net nėra PVM mokėtojai. Lengvatinis PVM maitinimo įstaigoms buvo pritaikytas kaip pagalba nuo koronaviruso pandemijos nukentėjusiam verslui ir turėjo galioti iki šių metų birželio. Tačiau Seimas pernai nusprendė lengvatą pratęsti iki šių metų pabaigos. Prasidėjo Europos paveldo dienos. Kviečiantis į unikalias pažintis su paveldu ir jo kūrėjais, šių metų tema – gyvasis paveldas meistriškumo laboratorija. Visuomeniai žada daugybę nemokumo ekskursijų, edukacijų, pažintinių pasivaikščiojimų, atvirų durų dienų, parodų, susitikimų su restauratoriais bei tyrėjais. Kauno rajone vykęs vienas iš pirmųjų paveldo dienų renginių buvo skirtas sukilėlių vado kunigo Antano Mackevičiaus metinėms. Ta proga Vilkijoje buvo atidaryta jo vardo gatvė. Ir būtent Kauno rajono savivaldybė, turėdama labai daug paveldo objektų, visus juos prižiūri, neleidžia nusėsti istorijos dulkėms. Būtent ir šita teritorija, kurioje buvo suimtas kunigas Antanas Mackevičius, tikrai yra prižiūrima. Ir aš manau, kad tikrai kunigas kovojas ir miręs už mūsų visų laisvę, yra to vertas. Antanas Mackevičius vienas iš 1863 metų sukilimo vadų, galima sakyti, paskutinis. Jis buvo patvirtintas Kauno vaivadijos vyriausių sukilimo vadų. Visą savaitę visoje Lietuvoje organizuojama apie 300 nemokamų renginių, atveriančių įdomius intriguojančius paveldo objektų restauravimo, prikelimo naujam gyvenimui, puslapius atskleidžiančių paveldo gyvasti ir išlikimo iki mūsų dienų istorijas. Nemuno 7 yra originalus žemkasės naudotos upės vagai Nemune gilinti pavadinimas. Dėl pasenusios ir upės ekosistemai žalingos technologijos ji nebegali būti naudojama pagal tiesioginę paskirtį. Užuot objektą sunaikinus pasirinktas tvaresnis sprendimas – suteikti jam naują vaidmenį ir transformuoti į kultūrinę erdvę. Transformuota žemkasė Zapyškyje kairiajame Nemuno krante įsikūrė 2022 pavasarį. Projektas sukurtas Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 proga. Praeitais metais iš tikrųjų mes pasikeitėm tuo, kad šiemet gerokai daugiau padarėm gyvų koncertų, kurie buvo skirti elektronikai ir etnokultūrai. Mes darėm tokius miksus, kaip ir pats laivas Nemuno 7, jisai nėra vien tik tai industrinis laivas, kuris kažkada gilindavo upes.
Jisai šiuo metu yra ir parkas kartu, ir kultūros centras, ir tokia susitikimų vieta. Taip ir mes muzikinė prasme irgi darėm tokias jungtis, jungdavom muziką kartu su įvairiom kitom formom, muzikiniam formom, ir darydavom tiesiog miksus, kad laivas būtų toks daugiau apriepintis ir daugiau papasakotų savo geležim, gėlėm, augalais, želdiniais ir kartu veiksmu ant jo. Savaitgalį kultūros laivė Žemkasėje įvyko jau 10-asis koncertas ir tuo pačiu antrojo sezono uždarimas. Nemuno 7 pop sezonas, antrasis sezonas buvo tikrai puikus. Turėjom labai daug renginių, turėjom labai daug lankytojų, kuriems sąlygos šiemet tikrai buvo sudarytos daug geresnės. Ir daugiau veiksmo vyko, ir parodos tas pačias vyko, bet ir daug koncertų labai buvo. Sezonas buvo ir šiltas, ir geras, ir tikrai daug turistų sulaukėm. Taip kad Nemuno 7 sezonas, antrasis sezonas buvo jau toksai puikus, įsivažiuojantis ir vis dar su įkvėpintis, kad reikia dirbti toliau ir daryti naujus renginius, naują programą teikti ir toliau įdėti į priekį. Vėlų penktadienio vakarą parodos Kalnas Kaune tradiciškai tapo masinio performanso vieta. Šeštą kartą surengtas Fluxus festivalis sutraukė daugybę mačiūniškai dvasiai nebeingų miestiečių. Iš pradžių Jurgio Mačiūno aikštėje parodos Kalno papėdėje susirinkusios masės žmonių laukė renginio atidarymas. Vaizdo projekcijos nuspalvino namą, kuriame gyveno menininkas, o po to spalvinga minė pajudėjo aukštyn. Vieni bėgo, kitus nešė, vieni dviem ratais nurūko į viršų kaip lenktynininkai, kitos išdidžiai žengė į kalną it madų podiumų. Minioje šmežavo švytinčios fėjos ir miško žvėris, filmų personažai, statybininkai vaikščiojančios instaliacijos ir antikos herojai. Raumenis judinti pakeliui į viršūnę ragino ryškės spalviai mačiuniukai, mokė šokio judesių ir valandą įvedė savo eismo tvarką, specialiais kelio ženklais skris, sudrebink, atsimerk, atsiras, perkopk ir išsijuok. Užkopus į kalną įvyko teatralizuotos Mačiūno ir Fluxus judėjimo vestuvės su reivo elementais. Organizatoriai prasitarė, kad tai buvo aliuzija į performansų kadaise virtusias paties menininko vestuves, kuriuose jaunieji tą kartą apsikeitė drabužiais. Šių metų festivalio tema Fluxus receptas. Kad pažadintų vaizduoti, organizatoriai kvietė grįžti prie ištakų ir šaknų į vaikystę, kai nebijojome svajoti, o kasdienybę mokėjome paversti žaidimo ir juoko aikštele. Rugsėjis ir toliau džiugins vasariškai sorai, sako sinoptikai. Antradienį nelis, naktį rytą vietomis tvyros rūkas, vėjas naktį silpnas, dieną pietryčių 4-9 metrai per sekundę. Oro temperatūra naktį 11-16, dieną 23-28 laipsniai šilumos. Mažai debesuota bus Rygoje, oras šils iki 25 laipsnių, nepastoviai debesuota Taline, čia apie 26 šilumos. Nepastoviai debesuota ir 28 laipsniai šilumos rytoj numatoma Varšuvoje. Kyjive termometrų stulpeliai vidurdienį rodys 25 laipsnius, bus nepastoviai debesuota.